Praėjusią savaitgalį Kauno sporto halėje vyko reitinguojamas tarptautinis badmintono turnyras Yonex Lithuanian International 2016, kuriame savo jėgas išbandė sportininkai iš 18 pasaulio valstybių, tarp jų ir mūsų šalies pajėgiausi badmintonininkai. Tokie kaip olimpinėms žaidynėms besiruošianti Akvilė Stakušaitytė, šiuo metu perspektyviausiais vadinami Povilas Bartušis, Gerda Vojtechovskaja bei Vytautė Fomkinaitė. Turnyre teisėjavo aukščiausios kategorijos patyrę teisėjai. Lietuvoje badmintonas sparčiai populiarėja. Tai rodo ne tik nuolat augantis sportuojančių vaikų skaičius badmintono klubuose visoje Lietuvoje, bet ir rekordinė šio turnyro tiesioginės transliacijos peržiūros YouTube kanale. Mūsų šalyje jau kuris laikas naudojamasi būtent Lietuvoje sukurta badmintono varžybų administravimo sistema, kurią įvertino ir turnyro metu mokymos organizavę aukščiausios kategorijos badmintono teisėjai. Beje, mūsų šalyje lankėsis pirmą kartą. Yes, it is my first trip to Lithuania. I've never been to this part of Europe before. Aš pirmą kartą Lietuvoje, niekada nebuvau šioje Europos dalyje. Kaunas gražus miestas, o lietuviai puikūs žmonės. Mūsų vedami mokymai užtruko visas 5 dienas. Pačią pirmą dieną mes daug bendravom su dalyviais, dalinome savo patirtimi, vėliau stebėjome jų darbą varžybose, kaip jie teisėjauja. Mes juos stebėjome ir vėl daug bendravome, išsakėm savo pastabas, savo patarimus. Improve their badminton and we speak with them during the event to give them as much advice as we can to help them improve. Yes, and we try to let them get self-confidence. Mes stengiamės jiems įkvėpti pasitikėjimo savimi, kad varžybose jie savimi pasitikėtų. Pasakom apie kai kurias technikas, kaip jie turi sėdėti ar judėti, kaip vaikščioti, tokius dalykus, kurie jiems padėtų 100% susikoncentruoti į varžybas ir negalvoti apie tai, kaip jie atrodo. Aš irgi pirmą kartą pas jūs Lietuvoje ir tokiuose kursuose. Tai puiki patirtis, manau, dar kada nors pakartosiu. Šiuose varžybose mes neteisėjaujam, tad jūsų administravimo sistema neteks pasinaudoti. Bet praėjusią savaitę mes buvome Latvijoje. Ten labai panaši sistema į jūsų. Skiriasi tik maži dalykai. Galbūt kažkiek mažesni ekranai, bet šiaip viskas labai panašu. Tai puiki sistema. Mane sužavėjo tie ekranai kortose, kur galima matyti susitikimus. Manau, tai labai patogu žaidėjams. Mano išvada puiki administravimo sistema. Ir tom šalims, kurios nesinaudoja bendrąją sistemą, tai būtų puikiai išeitis. I think that's very good for players. They can see when they will be up to play. In general, the system is very good. And for countries that don't have the big one, it is a very, very good system to use. Aš manau, kad šią sistemą išbandžiau vieną kartą Estijoje. Man atrodo, Estai tada buvo pasiskolinę iš jūsų. Tai labai lengvai valdoma sistema. Tu gali skirti visą dėmesį susitikimui, tau nereikia skirti daug dėmesio lenteliai. Viskas vyksta daug paprasčiau ir greičiau. Šiame turnyre dalyvavę Lietuvos sportininkai staigmenų nepateikė. Povilas Bartušis vyrų vienete įveikęs prancūzų badmintonininką Eloy Adam antroje kovoje pralaimėjo Suomiui, kuris vėliau tapo turnyro nugalėtoju. Moterų vienete Akvilė Stakušaitytė iš kovos pasitraukė jau po pirmųjų varžybų. Akvilei teko pripažinti Latvės Jekaterinos Romanovos pranašumą. Kiek geriau sekėsi Gerdai Vojtechovskajai, kuri pirmame susitikime įveikė Latvę Marianne. Tačiau, kaip ir Povilas, nusileido turnyro nugalėtojai Rusijai Jelenai Komendrovskajai. Dar viena Lietuvos badmintono viltis moterų vienete Vytautė Fomkinaitė savo pirmąją kovą taip pat laimėjo, įveikusi Pakistano atstovę. Tačiau vėliau Vytautė nepasipriešino pajėgiai Vokietijos sportininkei Ivonai Li. Vyrų dvejete lietuvių duetas Karolis Eimutaitis ir Edgaras Lušnys jau pirmojo susitikimo metu nepasipriešino Islandijos atstovams. Šiuose dvejetų varžybose kiek geriau sekėsi merginoms, jau minėtoms kaunietei Vytautei Fomkinaitei ir klaipėdietei Gerdai Vojtechovskajai. Merginos tik 8-finalyje pralaimėjo turnyro nugalėtojoms rusėms.
Mišrių dvejetų varžybose iš lietuvių geriausiai pasirodė Povilas Bartušis ir Vytautė Fomkinaitė. Iš kovo ši pora pasitraukė taip pat aštuntfinalyje, taip pat pralaimėjo turnyro nugalėtojams Rusijos atstovams Denisui Grachovui ir Jekaterinai Bolotovai.